Šiandien žiniuose Finansų ministerijos netikėtai pasiūlytas naujas nekilnojamojo turto mokesčio modelis, kai būtų apmokestinamas kiekvienas būstas, sulaukė ir Lietuvos banko kritikos. Caritas trečią kartą renka daiktus Ukrainos žmonėms, labai prašo nešti tik naujus. NATO pratybose svečių ir žurnalistų diena. Nors dėjojam, kad gyvenimas sunkus ir vis blogėja, prisipirkome tiek jachtų, kad nebėra kur jų švartuoti. Dainų šventė persikrausti į uždarą Žalgirio areną, o kada dainos vėl aidės Kauno dainų slėnyje, jokių žinių. O sostinė jau penktą kartą drebino Baltic Pride paradas. Tačiau organizatorių vilti sulaukti 10 000 dalyvių nepasiteisino, jų buvo dvigubai mažiau. Ir savaitgalį Birštonas kviečia į miesto šventę, be kitų pramogų į dangų pakils 24 oro balionai. Lietuvos bankas kritikuoja finansų ministrės Gintarės Skaistės pasiūlytą naują visuotino nekilnojamojo turto apmokestinimo modelį. Sako, kad jį reikėtų tobulinti skirtingai nei ministerija, centrinis bankas siūlo progresyviai apmokestinti bendrą gyventojo nekilnojamojo turto verčių sumą. Mūsų vertinimu nekilnojamo turto mokestis turėtų būti platus, be visokių daugybės išimčių, socialiai orientuotas, progresyvaus tarifo ir taikoma subminiai nekilnojamo turto vertei, o ne individualiems objektams. Pasak Lietuvos banko vadovo, tinkamai sukalibruotas nekilnojamojo turto mokestis galėtų mažinti perteklinę būsto paklausą ir padėtų labiau subalansuoti rinką. Centrinio banko vadovo teigimu, šiuo metu NT turtas dėl didelio paklausos ir pasiūlos disbalanso ir pastaraisiais metais mažėjančios statybos leidimų išdavimo Vilniaus regione yra pervertintas maždaug 10%. Stebime ir stebėjome spartėjantį būsto kainų augimą, metų gale jau siekusi be ne 20%. Na ir naujausia duomenys rodo, kad būsto kainos toliau sparčiai auga ir pasiekė aukščiausią tempą nuo 2007 metų. Ir atitinkamai būsto pervertinimo ženklai, na, jie yra akivaizdus. Pasak Gedimino Šimkaus, artimiausių metų pokyčių tikėtis neverta, būstai nepiks. Niekada nesakyk niekada, mes turime Rusijos agresiją prieš Ukrainą ir iš tikrųjų tai yra kažkas, kas yra neprognozuojama. Kitaip tariant, kad ta karo tendencija gali eskaluotis, tai viena iš tikrai iš galimų scenarijų, nedaug dieve, aišku. Bet jeigu taip žvelgiant iš to, kas yra prognozuojama, aš nematyčiau, kad kažkokia galėtų būti reikšminga korekcija. Pagal Finansų ministerijos pasiūlytą naują gyventojų NT mokesčio modelį būtų atskirai apmokestinami visi žmogaus turimi nekilnojamojo turto objektai, o ne bendra jų verčių suma. Mokestis būtų mokamas už deklaruotą gyvenamąją vietą. Pagrindiniai mokesčio tarifai būtų susieti su savivaldybės NT vertės mediena. Jei vyriausybė ir Seimas pritartų, pirmą kartą mokestį tektų mokėti 2025-aisiais. Ministerijos skaičiavimais, jeigu savivaldybės nustatytų minimalius tarifus tiek pirmam, tiek antram būstui, per metus būtų surinkta apie 25 milijonai eurų NT mokesčio. O jeigu antrajam būstui būtų nustatytas maksimalus tarifas, apie 100 milijonų eurų. Finansų ministerijos skaičiavimai šiuo metu Lietuvoje yra 1,4 milijono NT savininkų, o potencialių visuotinio NT mokesčio mokėtojų būtų apie 1,2 milijono. Pasak ekspertų, įvedus naują NT apmokestinimo modelį, mokėtų visi, tačiau turtuoliai mažiau nei dabar. Dabar NT yra apmokestinamas progresiniu 0,52% tarifu, tačiau tik nuo 150 000 eurų vertės. Tęsiantis Rusijos karinį invaziją Ukrainoje, Lietuvos Caritas trečią kartą skelbia paramos rinkimo akciją Ukrainos žmonėms. Ji vyks 3 dienas, iki trečiadienio visose didmiesčiuose ir mažesnių miestelių parapijose. Šį kartą rinksim 4 Ukrainos miestams, tai yra Odesa, Poltava, Mykolajevas ir Kijevas, kurių karitai prašė konkrečios pagalbos iš mūsų. Akciją vykdysim 3 dienas ir rinksim daugiausia maisto produktus, higienos prekes, maistelį vaikams, šiek tiek elektronikos ir tvarsliavos. Šį kartą renkami daiktai ir priemonės bus skirti Odesos, Poltavos, Mykolajevo, Kijevo miestų gyventojams. Šių apskričių karitai yra tapę vidiniais pabėgėlių apgyvendinimo centrais. Gauta parama bus skirstama ir individualiai priglaustiems ir kompleksiniuose centruose, mokyklose, vaikų namuose įkurdintiems pabėgėliams.
Kijevo karitas prašo vandens, nes pas juos labai trūksta vandens. Poltavoj, Odesoj ir Mykolajeve situacija yra tokia, kad ten kaupiasi pabėgėlių centrai darosi. Vietos gyventojai bėga į saugesnės vietas ir renkasi didesnius miestus, kur karitai vietos juos globoja ir rūpinasi. Tai natūralu, reikia maisto, higienos, dar kojinių reikėtų šiltų. Nu, ne šiltų turbūt, kojinių naujų. Į sugriautus Ukrainos miestelius ir kaimus jau pradėjo grįžti gyventojai, kurie pradeda tvarkytis ir atstatinėti savo namus, tačiau kol kas nėra sutvarkyta infrastruktūra, neveikia parduotuvės, žmonės netekia ne tik namų, daiktų, tačiau ir pragyvenimo šaltinio, todėl jiems taip pat labai reikalinga pagalba. Labiausiai reikia maisto produktų ilgo galiojimo negendančių, makaronai, kruopos, aliejus, cukrus, šokolado prašo, arbatos, kavos ir labai reikalingas kūdikiams maistas. Nuo gimimo maitinimo iki metų pusantrų amžiaus. Labiausia tokia dalykai reikalingi. Ir higienos prekės. Tai absoliučiai visos. Vaikams, moteriams, vyrams, visos kategorijos, nuo dantų pastos iki šampūno dušo želė. Elektronikos tai reikėtų išorinio pakrovimo baterijų, vadinamų powerbankų, žibintuvėlių. Ir kol kas tai tiek, bet visi daiktai turi būti nauji, nenaudoti. Nes turėjom tokios praktikos, kad žmonės neretai mėgsta atsikratyti tais daiktais, kurie yra nereikalingi. Jeigu jie neveikia namuose, tai reiškia ir Ukrainoje tikrai irgi neveiks. Tai prašytume nešti tik tai, ko mes prašom ir tik tai tokios kokybės, kokios prašom. Ne pagal sąrašą atnešti daiktai nebus priimami. Per akciją tikimasi surinkti 4 krovininius sunkvežimius. Vilniuje parama renkama prekybos centruose Panorama ir Big Vilnius. Kaune – Mole. Lietuvoje vykstant tarptautinių pratybų Ramšteino palikimas 2022 ciklui aviacijos bazėje Šiauliuose surengta svečių ir žurnalistų diena. Kariai demonstravo trumpo nuotolio oro gynybos sistemas, buvo surengtas sąjungininkų naikintuvų pristatymas jų reagavimo treniruotė. NATO regioninės integruotos oro gynybos sistemos pratybos Ramšteino palikimas vienu metu vyksta Baltijos šalių ir Lenkijos teritorijose bei oro erdvėje. Jos yra sujungtos su kitomis NATO pratybomis Ramšteino lydinys ir Ramšteino sargyba. Pagrindinis pratybų tikslas stiprinti alijanso oro gynybos pajėgų bendradarbiavimą, sąveiką ir integraciją į bendrą oro gynybos valdymo struktūrą. Lietuvoje planuojamas pratybų dalyvių skaičius yra apie 330 karių iš Lietuvos, Vengrijos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Nors dėjojam, kad viskas brangsta ir nėra iš ko gyventi, per paskutiniuosius kelerius metus lietuviai prisipirko tiek burinių jachtų, kad nebėra kur jų švartuoti. Buriuotojai sako, kad jų būtų dar daugiau, jei netrūktų infrastruktūros. Šių pramoginių laivų paklausa išaugo per koronaviruso pandemiją, kai lietuviai ėmė pirkti daugiausia naudotas jachtas, o dėl paklausos smarkiai išaugo jų kainos nuo 15 iki 50%. Dar prieš keliarius metus laisvų vietų buvo daug, o dabar norintieji čia laikyti laivus nesutelpa ir priversti laukti. Vietų nėra nei Klaipėdos pilies uoste, nei Smiltynėje, nei Trakuose Galvės ežere, taip pat ir Nidoje. O ilgalaikių sutarčių pasirašyti iš vis beveik neįmanoma. Ar yra laisvų vietų Kaune paslaptis, nes Žalgirio jachtklubo vadovė BNS kažkodėl nesutiko pakomentuoti. Lietuvos transporto saugos administracijos duomenimis šiuo metu šalyje yra 1137 jachtos, metų pradžioje jų buvo 1121, pernai 1096, o užpernai 1068. Tačiau šie skaičiai gali būti didesni, nes ne visus laivus reikia registruoti, nereikia registruoti burinių jachtų, kurių ilgis iki 6 metrų. Pasak specialistų, nedidelė naudota jachta Švedijoje galima įsigyti už kelis tūkstančius eurų. Teisę valdyti burinę jachtą suteikiančius laivavedžio diplomus išduodantį Lietuvos buriuotojų sąjungą sako, kad per metu šalyje tokią kvalifikaciją įgyja apie 100 žmonių. Kaune savaitgalį nugriaudėjo tradicinė dainų ir šokių šventė. Tiesa, tradicinė šventė vyko ne dainų slėnyje, kuris iki šiol netinkamas eksploatuoti, bet Nemuno saloje esančioje Žalgirio arenoje. Vis tik ir uždaroje patalpoje šiemet vykęs renginys čia suteka upė sutraukė tūkstančius dainininkų ir šokėjų, ansamblių ir meno mėgėjų ne tik iš Kauno regiono, bet ir iš visos Lietuvos. Šventėje skambėjo gražiausi visų laikų kūriniai, daugiau kaip 30 kūrinių, kuriuos atliko net 54 suaugusiųjų studentų, moterų, vyrų, merginų, berniukų, jaunuolių bei moksleivių chorai. Šoko 26 šokių kolektyvai ir ansambliai griaudėjo pučiamųjų instrumentų orkestras Ažolynas. Dainų šventės tradicija Lietuvoje gyvuoja jau beveik šimtmetį. Pirmoji dainų diena surengta 1924-aisiais ir ne kur kitur, o kaip tik Kaune.
2008-aisiais dainų ir šokių šventės Baltijos valstybėse įrašytos į UNESCO reprezentatyvų į žmonijos nematerialaus kultūros paveldo sąrašą. Dainų slėnis Ažolyne, kur daugelį metų vykdavo dainų ir šokių šventės Kaunui, tikra rakštis, panašiai kaip nacionalinis stadionas Vilniui. Daugybę metų miestui nesiseka jo tinkamai sutvarkyti. Šį pavasarį slėnio tvarkymui savivaldybė jau trečią kartą nepavyko rasti rangovo, tad 500 000 eurų iš jo tvarkymui skirtų pinigų buvo skirta Ukrainos karo pabėgėliams remti. Dainų slėnio rekonstrukcija suplanuota dar 2018-aisiais. Tuomet prie šio slėnio estradoje vykusią dainų šventę miesto savivaldybė skelbė, kad tai paskutinė šventė senajame dainų slėnyje, o jis netrukus pasikeis neatpažįstamai. Deja, per 4 metus nieko tokio neįvyko, o apleistas slėnis galutinai sunyko, tad iš tiesų greitai taps nebeatpažįstamas. Buvo skaičiuojama, kad dainų slėnio rekonstrukcija kainuos nedaugiau kaip 3 milijonus eurų. Tačiau panašu, kad dabar jau reikės skaičiuoti iš naujo. Ažolyno parke esantis dainų slėnis buvo tradicinė renginių vieta Kaune. Jis 2013-aisiais buvo perimtas iš bendrovės Vytauto parkas. Vilniuje jau 5 kartą praūžė spalvingasis festivalis Baltic Pride. Jo kulminacija tapo eitynės už lygybę ir taiką. Maršrutas prasidėjo Bernardinų sode ir tęsėsi iki Baltojo tilto pievos, kur šeštadienį vyko šventinis koncertas. Į šventinę eiseną susirinko tūkstantinė minia, važiavo LGBT busai, eidėjo muzika, žmonės nešė vaivorykštės spalvų, transseksualų bendruomenės Lietuvos ir Ukrainos vėliavas, plakatus su įvairiais užrašais, kaip Love Wins, meilė laimi. Iš autobuso su užrašu Soho sveikinosi drag karalienės. Tuo pat metu prie katedros aikštės ir Vingio parko vyko atsakomosios šio parado nepalaikančiųjų akcijos. Čia agituota už krikščionybę ir tradicinę šeimą. Katedros aikštėje buvo vieša malda, o Vingio parke Kristupo Krivicko renginys už tradicinę šeimą. Abiem renginiams Vilniaus savivaldybė taip pat buvo išdavusi leidimus. Policija teigia, kad eitynės praėjo ramiai be incidentų. Atsakomosiose akcijose taip pat jokių rimtesnių incidentų neužfiksuota. Nors išpolių nebuvo, bet tokio masiškumo, kokio tikėjosi abiejų pusių renginių organizatoriai, irgi nesulaukta. Nors Baltic Pride organizatoriai tikėjosi sulaukti 10 000 dalyvių, policijos duomenimis eitynėse dalyvavo 2 times mažiau, apie 5 500 žmonių. Eitynėse ir atsakomosiose akcijose dalyvavo ir kai kurie politikai. Vieno iš Baltic Pride organizatorių Lietuvos gėjų lygos vadovo Vladimiro Simonko nuomonė, nors priešiškumas vienalytėms poroms šalies provincijoje dar didelis, apskritai Lietuvos visuomenė tampa tolerantiškesnė, todėl renginys vis labiau tampa ne protestu, o tiesiog švente. Šį savaitgalį Birštonas kviečia į tradicinę miesto šventę, kuri vyks net 4 dienas, birželio 9-12 dienomis. Lankytojų laukia atsinaujinęs kurortas, gausi renginių programa, spa procedūros po atviru dangumi ir jubiliejinis 30-asis Lietuvos karšto oro balionų čempionatas. Prie starto linijos rikiuosis net 24 karšto oro balionai. Tad jei oras bus palankus, Birštono šventės lankytojų laukia įspūdingas vaizdas danguje visą savaitgalį. Pramogų netrūks ir ant žemės. Pagrindinis kurorto šventės akcentas vis labiau gerėjanti miesto infrastruktūra ir dėmesys bendruomeniai. Pasak Birštono merės Nijolės Dirginčienės, gegužę duris atvėrė naujas sporto ir sveikatingumo centras. Jau pradėti viaduko, sujungsančio Birštoną, kuriame gyvenimas iki šiol virė atskirose kelio pusėse statybos darbai. Renovuojamos gatvės, o netrukus bus atidaryta ir iš esmės atnaujinta meno mokykla. Nenobodžiaus ir istorijos bei kultūros mylėtojai. Vyks kūrybinės dirbtuvės karališkoji Birštono istorija. Naktimis bus rodomi sidabrinių gervių apdovanojimus gavę lietuviški kino filmai, o Birštono kultūros centre bus atidaryta Lietuvos spaudos fotografijos paroda. Išsiilgusiems muzikos nusimato daugybė koncertų įvairiose kurorto vietose. Šventė vainikuos finalinis šeštadienio koncertas vasaros estradoje. Birželio 7-ąją vietomis daugiausia vakarų Lietuvoje trumpai palis, dieną kai kur su perkūnija. Vėjas pus nestiprus, dieną pasisuks iš pietų, per perkūniją gūsiai kai kur sieks 15 metrų per sekundę. Oro temperatūra ateinančią naktį 10-15, rytoj dieną 22-27, pajūryje 19-21 laipsnį šilumos.